Rolling Stones. Ritasi akmenys. Ach, kokia muzika. Na čia anglų kalbos susirinko mokytis. Sasi, aš neturiu laiko. Taip. Čia viskas, žinok, labai paprasta. Led Zeppelin. Zeppelinas. Led. Taip, Led Zeppelin. Zeppelinas. Užrašiai. Palauk. Nu, tai Zeppelinas, tai aš tą suprantu. Nu. O tas Led kam? Už tai, kad spindi. Yra tokios lemputės LED, girdėjai tokias, nu va. Tai reiškia spindintis Zeppelinas, va. Spindintis. Taip. Gerai. Kas čia dar, taip dar. Deep Purple, tamsiai violetinė spalva. Rašyk. Deep. Čia dabar žiūrėsim. Va. O, va. Sex Pistols. Turbūt žinai, ką reiškia seksas, ar ne? Seksas. Seksas, aišku. No. O pistols – patronai, supranti. Bet tu patronais, tai tu gali vadinti, pavyzdžiui, spirgus. Nu va, ir dėlioji tuos žodžius, supranti. Dėlioji, ten kombinuoji, va, pavyzdžiui, sakai Led Zeppelin with pistols. Cepelinai, šviečiantis cepelinai su spirgais. Čia, žinau. Seksas su spirgais taip. Ir cepelinai, aha. Taip. Yeah, anglų kalba labai paprasta, labai lengva išmok, supranti. Čia tik svarbiausia kombinacijos, supranti. Nu, kaip konstruktorius čia, dėlioju žodžius, nu. Led Zeppelin with pistols. Rūta, nuskus bulvės. O. Ne to, nuskus bulvės ir greitai. Ir dar žuvies reikia įdėti. Jacekai, žuvies reikia. Ir bulvės nuskus, nes aš nespėjau. Aš brūto pasakiau, o. Ir dar burokėlių užmarinok. Aha. Ne to, užmarinok burokėlius. Jacekai, burokėlius užmarinok. Man jau bulvių reikia, tai kurgi vanduo verda, aš nesuprantu. Nu, tai aš mėto paprašiau. Tai kai čia dabar gaunasi? Nei bulvių, nei burokėlių. Tai kai čia restoranas, bardelis čia kažkoks. Čia! Nusiraminkit, dabar taip, mum reikia išsirinkti vieną vadovaujantį. Jo, o kaip tai padaryt? Darysim kiaušinių principu. Ta prasme, pas ką didesni kiaušiniai, tas vadovaus čia nesąžininga. Nesąžininga, ne taip. Tai pas ką kietesni? Irgi ne taip. Nu mes plaksim kiaušinius. Plaksim kiaušinius ir kas išplaks geresnę putą iš kiaušinio, tas ir vadovaus. O, to dobžė. Dobžė. Taip, laikas baigėsi. Ei, stop, laikas baigėsi, nu. Nu. O. Nu ką, akivaizdu. Laimėjo Jadzikas. Gerai, laimėjo, bet kadangi mes esam spec padavėjai, tai aš būsiu padavėjų vadas. Ką? Padavėjų vadas. Kas čia tai pasakė? Kaip tai kas pasakė? Va, prašau, rezultatai. Nu, tai vienodi rezultatai, pas mane tiesiog, vat, puta kažkaip tai nusileido. Ir viskas. Puta tau sukrito, tau kas nors kitas sukrito, tik nesakysiu, kas. Kudliaus nėra. Kaip tai nėra? Nu, va tai, va, nėra, kudliau. Kas čia? Šuniukas? Labas, mažutė, ateik. Kok tu vardu? Kudliau, matkiu tu, ateik čia. Nu, ateik čia, kur tu. Nu, aš tau. Atsiprašom. Tai ką, pabėg nuo manęs su maniai. A ką? Apie šeimininką pagalvoj, kad čia pasakysiu. A, vo, mėsa. Ir šuniukas pabėga, ir maistą klientams laiku pagamink. O ir dar tas kaulas čia trukdo. Ką aš jiems robotas, ar ką jie pirdolė, nu? Kur bėgi? Ateik čia aš tau skau. Ateik, nu, tau, aš, ach, tu, ateik čia aš, nu, aš tau dabar, tuoj aš tau dabar, nu. Va, pastovėk tu čia biškį, ne bėg tu kur nors, nu. Pirmokas, dėlės kudlios, nu, ką? Dėlės kudlios. Kas čia buvo? Man atrodo, kad ponas šefas įsipjovė į pirštais. Šiaip visą laiką kaukia kaip šuo, kai pirštais įsipjauna. Tai kad garsas tai nepanašus. O į ką panašus? Tarsi tam kudliui ką tik būtų galva nukirsta ir viskas nutilo. Užteks. Kas jums čia jokinga? Eikit pažiūrėti, nes aš pati tuo įsibrausiu į tą virtuvę ir pažiūrėsiu, kas ten dedasi. Jūs nesinervinkit, mes tuo į viską išsiaiškinsim. Tik nesinervinkit. Vieną minutėlę.
Einam. Tai eik. Aš tai neįsiu, nes jaučiu ten kažkas tikrai negero. Tai jeigu jam rimtai jadžiagui kas nors atsitiko, jis ten tą kudlių gabalą jis valgo dabar. Tu nueik ir patikrink. Tai tu nueik ir patikrink. Ne, ne, tu. Tu. Gerai, kompromisas. Einam abudu. Gerai, einam abudu, bet... Bet einam pro lauko duris. Aha. Jo, okay. Tai jūs čia taip tikrinat? Taip, mes einam pro lauko duris, nes šefui nenorim trukdyti. Jo, jo, jau kai sutrukdom šefui, tai koks piktas būna. Aš girdėjau. Tai va. Pirmokas? Nu, pirmokas? Ks, ks, ks. Pirmokas, kur tu? Nu, nu, tu parazitas. Ateik čia, pirmokas. Iš kur tu čia atsiradai? Pirmokas, kur tu? A va, kur tu? Nu, aš tau. Tu ką? Nežinai, kur tavo vieta? Kur jūs? Podiniai tavo vieta. Vat aš tau dabar tui toj. Žinosi, pirmokas. Nu, kur tu bėgi? Atsiek, hočiš tu, tai aš tau sakau, nu. Nu, va. Nu, pabūk čia. Pabūk čia, va, ir niekur neik. Va, gerai. Va, gerai. I da nori, va, imk. A? Nu, imk, imk, tu valgyk. Ir ką jūs man dabar pasakysit? Nejaugi tas jūsų šefas dabar dar ir katiną sutvarkė? Ne, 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 nejuokaukit, pas mus restorane tokie dalykai nepraktikuojami. Maistas jau paruoštas. Kuo čia stovit? Nu, vo, prašau, kaip ir pageidavot. Katinuko kukuliukai ir karštas šunelis. Viskas labai šviežia, skanu, karšta, garoja. Nu, tiesiog pirštus apsilaižysit, madam. Nu. Žinot ką, patys ir eskit. Kuo jūs mane laikot? O kas negerai? Taigi čia viskas pagal slaptą pan pranas receptūrą. Man biški podai dega. Ach, pagal prano receptūrą. Gerai? Valgykit. O kodėl mes? O ne jaugi aš. Valgykit arba tuo jūsų tas pranas niekur nevažiuos. Kas šitaip gamina, Mišeliną matys kaip savo ausis. Prašom, kolega. Ne, tai kartu. Ne, tai jūs pradėkit. Ne, tai kartu reikia pradėti. Ne, aš negaliu valgyti šuniuko su kačiuku. Tai mūsų mažieji draugai. Aš atsiprašau. Ne, nu šitokio absurdo aš dar nemačiau. Nu, žiūrėk. Na? Rolling Stones, Led Zeppelin... Sex Pistols. O iš kur tu taip gerai viską moki? Nu, matai, na. Svarbiausia pasitikėjimas ir laisvė, pranai. Laisvė, jo. Nu, man ta laisvė nieko nepadės, jeigu aš užmiršiu, ką nors, kai drėpsiu pro šalį, tai... O tu ateik ir drėp pro šalį, drėp sakiniais, tada nespės išgirsti, supranti. Anglų kalboj svarbiausia, supranti, greitumas, greita kalbė ir turėjimas, ką pasakyti, supranti. Nu, o čia, pasakyti aš tikrai turėsiu ką. Nu ir vsio, nu ir vsio, o visa kita nesmė. Anglų kalboj, žinau, tiek prigalvotų visokių ten žodžių, kurie neturi visai reikšmės. Rimtai? Eik tu, ir jeigu tu ten vieną žodį pakeisi kitu, drąsiai sakyk, bus tas pats velnės, bus, bet žinau. Bet kokį? Taip, bet kokį sakyk. O! Nu. Tiek aš užmiršiu kokį žodį, aš paimu, staigiai, tink savo įdedu į viskas. Būtent, pradai, nu klausyk, tu koks fainas mokinys. Tikrai? O, liuks, klausyk, pradai. Ačiū, sasi. Tai dabar eik ir išlaikyk tą egzaminą. Nu, žinok, einu. Sėkmės. Ačiū. Ponė, panė, tai ką jūs čia nevalgot, ką neskanu jums, ko? Aš ne tai, kad nevalgau. Aš kviečiu policiją ir inspekciją už žiaurų elgesį su gyvūnais. Kokį žiaurų elgesį su gyvūnais? Aš labiau nei bet kas pasaulio gyvuliukus myliu, aš jų niekada nenuskriaušiau. Aš vo, muses iš voratinklių ištraukiu ir drakonus pro langą išmetu. Pas mane net batutas kime tam pastatytas. Tikrai taip myli, kad nudėjai ir padėjai man ant stalo? Ką jūs čia šnekate, ką padėjau? Čia katinėlį ir šunelį, kur gaudėjai. Oi, čia jie tai gyvi, jiems viskas gerai. Tikrai gerai, tai įrodyk. Toj, toj. Vo,
Oi, tai jie rimtai gyvi? Čia? Sveiki, kudlius, o, pirmokas, nu. Ką čia pas jūs darosi, ką? Brutas, net, mačiau, išlėkė. Žinot, pranai, pas jūs ne tik maistas nuostabus, bet ir visa programa ir toks friendly restoranas gyvūnams. Na, aš labai džiaugiuosi, kad jums patinka. Bet, žinot, aš norėčiau kuo greičiau atiduoti jums tą anglišką egzaminą ir viskas. You know, we have the Red Zeppelin with pistols, sex, good rolling, do you want one? Šūdas, blogai viskas, niekur aš nevažiuosiu, jokis Michelino kursus. Žinot, pranai, juk ten viskas vyksta šakučių ir peilių pagalba, pagalvojau, suprasit. O tai ką, rimtai? Traukitės daiktus, pranai. Tai aš važiuoju, ne? Valio! Hai! Goodbye, guys! Hey, goodbye! Valio! Taigi, kaip jūs žinote, aš turiu išvažiuoti į kursus. Todėl savo valdžią restorane palieku jums. Kartu su savo įrankiais. Tau, Jadzikai, palieku savo šefo peilį. Tau, Brutai, palieku savo šefo uniformą. O tau, Netai, palieku savo šefo mylimiausią šaukštą. Laikykit valdžią kumštį, kumštį. Kaip laikot dabar mano šitos visus įrankius. Jėzau, man žiauriai neramu jums palikti visą restoraną. Skambinsiu kiekvieną dieną ir tikrinsiu. Pranai, kodėl toks nepasitikėjimas? Viskas bus kontroliuojama. Atsiprašau. Matau. Aš jau matau, kaip kontroliuojama. Nu, gerai, neturiu kitos šeities. Į Varšuvą išvažiuoju. To Varšava, pat pradas, aš jūsų labai ilgėsiu. Nu, viskas gerai. Pat pradas. Gerai, viskas už tai. Pat pradas. Baigi čia graudintis, nu irgi man. Jėzau, šlapės visas nuo jūsų ašarų. Turiu važiuoti, ate. Zuzaniukai. Zuzaniukai, labas rytas, paukštelė mano, pasižiūrėk, jau vidutinis jau saulytė už lango, nu, labas rytas, Zuzaniukai. Nu, kiek aš tau sakiau, Artūrai, nu, atsisakyk tu to bjauraus įpročio man kuždėti iš ryto į nosį. Nu, nekenčiu aš to tavo lipšnumo, oi, gi smirda tau iš burnos rytais. Nu, gerai, gerai, Zuzaniukai, labai atsiprašau, o žinai ką? O, Zuzaniukai, eisim leisti aitvarą. Nu, kokį dar aitvarą? Nu, tokį pats kaip aitvaras vėjį va plevesuoji. Pasižiūrėk, kokį specialiai, kokį didelį, kokį gražų. Va, specialiai užsakiau, kad savaitgaliu atvežtų. Žiūrėk, koks gražus, didelis toks. Žiūrėk, skrenda. Dieve, dieve, nu už ką man tai? Kodėl man gyvenimas taip nesusiklostė? Zuzaniukai, nu, pažiūrėk, nu, Zuzaniukai, aitvaras, va. Olivija, tau užpakalis nesulips? Kas yra? Kas yra, nu, taigi čia, ką tu čia valgai? Ką nori, dar valgau. Man, pažiūrėk, skanu ir iš vis man yra depresija, aš tuštumą taip užpildau. Klausyju, kad tu, kai gal nori šitą salotų daigų, padeda nuo depresijos. Nenoriu šitą salotų, pats ir valgyk, aš tau kiškį panaši. Nu, šiaip tai čia yra sveikos mitybos pagrindas, nereikia lelia. Nu, kiek aš tau galiu sakyti, nenoriu aš tų salotų, nereikia man jokių dietų, man yra ir taip labai gerai. Ko čia žiūri į mane? Ko žiūriu? Kad taip nenormalu, moteris taip nevalgo. To ir žiūriu. Ką? Kaip aš kalbu? Klausyk, čia nenormalu, 5000 kalorijų vien per pusryčius, tai dar pietus vakarienė, tai žinai, nu čia, tu ne panelė, ne moteris, bet kažkokia motininė keulė. Ką tu pasakėjai? Viso kalbi! Olivija, kas tau? Kas jai pasidarė? Daktarė, man reikia šito, tokių vaistų, nu, kur rytais, kur blogas burnos kvapas, smirtai. Taip be problemų. Turim tokių purškiklių, nuima blogą burnos kvapą. Ne taip garsiai. Bet aš jums patarčiau pastiprinti skrandį, nes purškikliai jie tik tai simptomus nuima, o blogas kvapas yra turi kur kas gilesnę priežastį. Tai čia viskas aišku, šitą tai žinau, čia viskas nuo nervų ir tas skrandis nuo nervų ir viskas. Zuzana mane davė iki tiek, kad man apskritai viskas nuo nervų.
Man, suprantat, jai nieks neįtiks. Aš galiu suvalgyti dantų pastus visą dėžį ir vis tiek jai blogas kvapas. Aš mėtum bezdien galiu pradėti ir vis tiek jai nieko ne... ne... Labą dieną, sveiki. Galit man duoti ką nors nuo nerimo, tokio nuo širdies dažnų... Nu, nuo nervo, ta prasme, ką nors truputėlį man labiau. Kas jums atsitiko dabar? Ai, neklauskit geriau. Nu, žmona, nieko neįmanoma jai pasakyti normalus. Kažką pasakai, iš karto pyksta, iš karto puola, salotam atmėti, galvą vos su lėkštė negavau. Kaip aš tai suprantu, iš tikrųjų, ne? Man Zuzana vieną kartą iš lempos, kai davė, va, ir randas iš galvų smegenų sutrenkimas bus. Va, jos net džiaugiasi, jums net gerai kaip mums yra, kaip blogai mums, kaip skauda mums. Bet vyra, jums ir nepasisekė. Nu, rūpūžės kažkokios, aš nesuprantu. Nėra liuotis, ai. Labas, Zuzanėlė. Labas, nedirbu aš. Kaip, tai kas atsitiko? Nu va, kančią skandinu, žudausi. O, Jezu, žinok, ir man tas sebas mėt daėdė. A ne, analogiškai. Nu, tai dabar kas nutiko? Kaloristas man tai pasidarė, dietininkas. Aiškina man, ką valgyt, ko man nevalgyt. Aš nebegaliu, žinok, aš taip pavargau. Nu, čia dar nieko, matai, Arturka šiandien sugalvojo leisti aitvarą, nes matai paskaitė kalendoriją, kad šiandien yra aitvarų leidimo diena. Nu, tu įsivaizduoji, nu, maž vaikis. Taigi aš saugusi moteris, ašgi su poreikis. Dieve. Nu, tai va, žinok, ir man tas pats. O, tai ką, tu čia irgi žudysias? Rimtai. O gal šito? Gerai. Nu, Olė. Zuzanėlė, bet žinok, mes gebi esam jaunas, a ne? Gražios. Mes gal, pavyzdžiui, esam vertos geresnio gyvenimo. Nu, ką jaunas? Nu, ką jaunas, kai su tokiais vyrais gyvena? Nu, kas iš tos jaunystės? Nu, palauk, dar ne visai čia mumame. Nu, ką neamen, ką neamen. Pasižiūrėk. Va, jau nuo nervų vienos raukšlės ir pas tave, ir pas mane. Laikas greit bėga. Paskui mano pauzė, tada senatvė, tada gyvenimo filmo pabaiga, titrai, game over. Oh my god, Zilz, aš tai tikrai nenoriu timeline, ta prasme, Facebook'e tokio timeline'o tai yra. Tu reikia kažką keisti. Tai ką čia pakeisti, ką čia dabar daryti iš vis? Nu, nežinau, nebent jie nuo kokios lygos pasitiktų. Teikstų. O gal mes kaip nors nugalabit galim jos, ką? Bet čia, žinau, gal ir gerai, tu sakai. Nu, bet tai palau, ai, blogai, jie paskui kalėjimas, nu, blogai bus. Bet žinai, aš tai galvoju, gal geriau tas kalėjimas, negu šitą kančią. O klausyk, gal jie galėtų kaip nors pasprokti? Ką? Bet tu gerai sakai. Taigi puf, ir viskas. Ir nėra mašina. Nu, viso, gerai, sugalvo. Mašinas gi sproksta dažnai, Zuzą. Nieks neįtars. Du, gerai. Nu, viskas. Nu, tai kur čia dabar ta bomba įteisyt mums? Taigi sakiau, kad kalbam slaptažodžiais, čia gal ir durelės turiausias. Ajojo, gerai sakai. Tai tada kur dabar tas dulkelės čia pavalyti mums? Tai nežinau, gal vardą čiokia, nes jau užtenka į papūstą ir viskas. Ajojo, labai gerai sakai. Tai gerai, užtačiau tokį režimą, kad kai pasieks 50 km greitį, tai tos dulkės pačios ir išsivalys. Liukas, labai gerai. Mes čia pakalbėjom su Olivija ir supratom, kad buvom nužiaurios labai žebenkštis, bjauros tokios. Taip, ir kažkaip mum abiem taip labai gėda pasidarė dėl to. Mhm. Na, jeigu jau čia tokia atvirumo valandėlė, tai žebenkštis tai ne ta žodis iš tikrųjų. Zuzaniukai, nu, tu buvai tokia švelni, tokia gera, tokia, nu, saulytė. Aha. Paskui atšalai kaip mėnuliukas. Nu gerai, jeigu jau čia labai taip jautriai pradėjom kalbėti, aš irgi noriu išsilieti, man irgi ant širdies to... Nu, Olivija, nu tu supras, negi aš ne dėl savęs tos dietos laikiausi. Dėl tavęs, nes tu pradėjai kišti į burną paskutiniu metu, bet kokį, žodžiu, kaip pampučką pasidarėjai visą. Aš žinau, Sebai, labai atsiprašau, aš pažadu daugiau niekada gyvenime neberysiu, gerai? Gerai. Nu tai susitaikom. O! Mes jums nupirkom biletus į koncertą. Į kokį? Į Giordano!
vienas namuose, tu darai būkį mano, Džordžą. Mano mėgstamiausia atlikėja, Sebukai. Taigi, žinau, už tai ir nupirkau. Taigi, Sebai, pasidarysi fotkę su Džordžą, Instagramą įsimesi. Būtinai, būtinai nusifotkai. Galėsit pasiausti, taip vyriškai atsipalaiduoti. Varum, Sebai, varum. Tik žinau, toks dalykėlis, kad tas koncertas, tai jau tuoj, vat kaip ir prasidės Kaune, tai jums reikia labai labai paskubėti. Nu, tai gerai, lekiam. Tik žinai, Danės dalykas, važiuokit būtinai su mūsų mašina, nes mūsų greitesnė. Tai jiegi neturi kito pasirinkimo, nes mūsų mašina autoservizą. Ką, kaputai mašinai. Varykit, varykit, lydim nuo. Okei, atė, Olivija. Atė, atė, nuo. Na tai, su Dievu,